Yeah. Because, let's say then that because, this is a little technical information. Čia truputį techninės informacijos. Any tech heads here? Ar yra tokių techniškai mąstančių žmonių čia? Okay, you would like this sort of thing. For a literature, a Vedic literature, to be classified as a Purana, Kad vedinė literatūra būtų klasifikuojama kaip Purana, it needs 5 to include in its what's in it 5 particular subjects. kad ji būtų laikoma Purana, joje turi būti aptariamas 5 pagrindinės temos. First of all is Sarga and Visarga. Pirmiausia, tai yra Sarga ir Visarga. Sarga means the creation from the Supreme Lord. Sarga reiškia aukščiausiojo viešpaties kūrimas. Visarga means the creation by Lord Brahma. O Visarga reiškia, kad viešpas Brahma kūrė. Then, but now, for a literature to be classified as a Mahapurana, Bet tam, kad knyga būtų vadinama Mahapurana, there have to be 10 subjects. turi būti 10 temų. Just as an example, if you have read the Bhagavatam, you would come across the odd chapter here and there in which there's just a list of different manus. Ir pavyzdžiui, jūs galite sutikti tokius skyrius Bhagavatam, kurioje tiesiog yra pateikiamas įvairių manų sąrašas. For a literature to be a Mahapurana, there has to be description of the manus. Tam, kad literatūra būtų vadinama Mahapurana, joje turi būti manų aprašymai. And also Vanks Anucharitam. Vanks means the family of the Supreme Personality Ir of taip pat Godhead. Vams Anucharitam turėtų būti aptariamas aukščiausiojo viešpatės dinastijos. And that's what comes, there's some of that at the end of the 9th canto. Ir būtent 9 giesmėje aptariamas šis dalykas. Anyway, if a literature does not have these things, Ir jeigu kažkokia tai literatūra neturi šitų dalykų, and it's just like one historical story, ir tarkim, tai yra tik tai viena istorija pasakojama, like Mahabharata and Ramayana. kaip Mahabharata arba Ramayana. Each one is just one particular story. Kiekviena iš šitų knygų yra viena konkreti istorija. Mahabharata is the story of the Pandavas, Mahabharata yra Pandavų istorija. and Ramayana, of course, is the story of Lord Ram. Ir Ramayana, žinoma, yra viešpaties Ramas istorija. So if the literature does not have these other various items, which are the characteristics of the Purana, Taigi, jeigu kažkokia tai knyga neturi šitų charakteristikų, kurios yra būdingos tik tai Puranai, then it is called Itihasa. tada yra vadinama Itihasa. And Itihasa just means historical literature. O Itihasa tiesiog reiškia istorinė literatūra. And that's what Ramayana and Mahabharata are. Būtent tokios ir yra Mahabharata ir Ramayana. Anyway, that's for the tech heads. Na, čia yra tiems, kurie techniškai mąsto. Okay. But now, all right, so we said there are 2 main things here then. Ambarish Maharaj Devasamuni and the story of Lord Ram. Taigi mes jau sakėme, kad 9 giesmėje pateikiamas 2 pagrindinės istorijos. Ambarišo Maharadža ir Durvasamunio, o kita istorija viešpaties Ramachandros. And the subject, the different stories you find in Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatam jūs atrasite įvairias istorijas. You know, we just discussed about Nrsimhadev Prahlad Maharaj. Mes kalbėjome apie Nrisimhadevą ir Prahladą Maharadžą. From that, you can learn that even if you are just a very weak little person, but you're a devotee, Iš ten mes galime suprasti, kad net jeigu jūs esate labai silpnas, paprastas, mažas, atsidavęs, vis dėlto esate atsidavęs, and you are being harassed by a very big person ir jis persekioja labai didelę asmenybę, who is a demon, kuris dar ir demonas. but if you take shelter of the Lord, one way or the other you'll be protected. Bet jeigu jūs vienaip ar kitaip priimsit viešpaties prieglobtį, jūs būsit apsaugotas.
And then in the 6th canto we had the story of Ajamil. Ir tada šeštoje giesmėje buvo Adžamilos istorija. And the idea there was, even if normally you would be a candidate for hell, Ir ten istorija tokia, kad net jeigu jūs normaliai būtumėt laikomas kandidatu į pragarą, 5-star candidate. 5 žvaigždučių kandidatas. What do they do this like Zolotoy Zwazda? Kaip Zalatai zvizda. At school, do they? Gold star. Auksinė žvaigždė. Like that. Anyway, yeah, you become just the best candidate Jūs tampate pačiu geriausiu kandidatu for going to hell. keliauti į pragarą. But even if you're like that, but you chant the holy names, Bet jeigu jūs net ir toks, bet kartuojate viešpaties vartus, but you don't even chant the holy names nicely, bet net jeigu nekartuojate šventus vardus gerai, puikiai, you can be delivered and you can ultimately at least go back to Godhead. jūs galite išsivaduoti ir galiausiai grįžti pas Dievą. So this is all very encouraging for Shukadev Goswami. Ir Šukadevo Gosvamiui tai yra I labai mean, sorry, įkvepiantis. Maharaj Parikshit. Maharadža Parikšitui tai labai įkvepiantis Yeah. dalykas. He's feeling like, hey, I got cursed. Normally that's pretty bad. Ir jisai galvoja, šiaip tai mane prakeikė, tai yra blogai, But actually there's hope for me. bet iš tiesų man yra viltis. So Bhagavatam, there's numerous descriptions like that. Ir Bhagavatam pateikė daug tokių aprašymų. Some extreme situation, very difficult. Kai kurios situacijos labai ekstremalios, labai sudėtingos. But through Krishna consciousness, you can be successful and go back to Godhead. Bet Krišnos sąmonės dėka jūs galite būti sėkmingi ir grįžti atgal pas Dievą. So now here this Ambarish Maharaj Devasa Muni story, it's also something like that. Ir čia dabar Maharadža Ambarišo ir Durvasa Muni istorija. Ir ji taip pat panaši šiek tiek. Even if you're up against some really heavy person like Devasa Muni. Net jeigu jūs susidūrėt su tokia labai sunkia asmenybė kaip Durvasa Muni, We described him a little the other day. mes apie jį kalbėjom kažkurią kitą dieną. He is a professional cursor. Jis profesionalus Oh, prakeikinėtojas, yes, especially. jis specialistas. Well, we mentioned actually all the demons that Krishna met in Vrindavan as described in the Bhagavatam. Mes jau kalbėjom apie tai, kad visi demonai, kuriuos aprašo Bhagavatam, kurie susitiko su Krišna, Half of them became demons because they were cursed by Devasa Muni. pusė iš jų tapo demonais dėl to, kad juos prakeikė Durvasa Muni. Same thing happened more or less to Maharaj Ambarish. Ir daugiau ar mažiau tas pats nutiko ir Maharadža Ambarišui. Maharaj Ambarish is very sincere devotee. Maharadža Ambarišui yra labai labai nuoširdus atsidavęs. The description is he was not completely, he wasn't on the level of Krishna Prema. Ir Ambarišai nebuvo Krišna Premos lygmenį. He was on the level of Bhava. Jisai taip pat buvo Bhavos pakopai. And he was doing a special Ekadasi fast Jisai laikėsi ypatingo Ekadašio įžado for the benefit of the citizens in his kingdom. Savo piliečių, savo šalyje labui. But in order to complete it properly, he had to finish the fast and take something by a certain time. Tačiau tam, kad jisai atliktų savo įžadą ir jisai turėjo nutraukti Ekadašį labai konkrečiu metu. You know how we have it in our calendar that on the Dwadasi morning you must break the Ekadasi between this time and that? Jūs žinote, mūsų kalendoriuje taip pat būna, kad Dvadašio dieną reikia nutraukti badavimą tarp tokio laiko iki tokio laiko. 7:37 7:37 and 22 seconds ir 22 sekundės. and 19 and 51.5 seconds. Ir 19,55 sekundės. Otherwise, if you don't break it in that time, Jeigu jūs nenutrauksite Ekadašio per šitą laiko tarpą, das be done, tai yeah. viso gero. You become a pumpkin. Jūs tapsite moliūgu. So I can say that in Prabhupada's time, we didn't know about these things. Ir aš galėčiau pasakyti, kad Prabhupados laikais mes nežinome apie visus šitos dalykus.
you just the next day you just start eating grains again. Tiesiog kitą dieną vėl pradedi valgyti grūdus ir viskas. I remember one Ekadasi, on the Ekadasi day, in Bhaktivedanta Manor there's like 200 devotees. Aš pamenu, kaip per vieną Ekadašį Bhaktivedanta Manore buvo gal 200 atsidavusi. The cook put some peas in the sabji. Ir vyrėjas į sabdžią įdėjo žirnių. Nobody noticed. Ir niekas nepastebėjo. Everyone broke Ekadasi. Visi sulaužė Ekadašį. And the cook, I tell you, he got chastised. Ir vyrėjas gavo Vilnių. Okay, so we'll observe it on the Dwadasi. Taigi mes tada laikomės per Dvadašį. On the Dwadasi, he made this lovely milk drink. Ir per Dvadašį jis padarė labai skanų pieno gėrimą. But there was something like maybe a little rice in it. Bet tame piene buvo truputį ryžių. We broke Ekadasi Ir again. mes vėl sulaužėme Ekadašį. He got very severely Ir chastised. jam dar daugiau Velnio davė. The next day, Ir kitą dieną let's do it again. pradėsim vėl iš naujo. If at first you don't succeed, Jeigu jums iš pradžių nepavyko. so this time he put something else in, Ir trečią kartą jis vėl kažką įdėta. and we gave up. Ir mes tiesiog pasidavėm. We waited till the next Mes Ekadasi. laukim kitą Ekadašį. So it's just coming to the right time, and Dvasamuni arrived. Taigi, artėja tas tinkamas metas ir kaip tik tai atvyko Durvasa Muni. And Vedic system is, when a guest comes, you have to receive them properly. Ir vedinė sistema yra tokia, kad jeigu atvyksta svečias, jūs turite jį priimti tinkamai. One very interesting little point. Vienas labai įdomus mažas dalykas. You remember in the 3rd canto, we mentioned how Kasyapa came home and found his wife Diti in great distress. Jūs pamentate, tik trečioji Bhagavatam giesmėje, Kašjapo Munis grįžta namo ir sutinka savo žmoną, kuri yra labai nusiminusi. Do you remember that? Atsimenat tai? And because she had not got a child. Kadangi neturėjo vaiko. And her sister, who was also the wife of Kasyapa, had some children. O jos sesuo, kuri taip pat buvo Kašjapo žmona, jinai turėjo vaikų. So she just demanded, you must give me a child now. Taigi, jinai pareikalavo, tu turi duoti man vaikų dabar. But the thing is, in this regard, when Kasyapa first came in and saw her, she's on the ground just crying and going wild. Tačiau pats pirmasis dalykas, kai Kašjapo Munis sugrįžo namo, jis pamatė savo žmoną gulinčią ant žemės ir verkiančią ir aimanuojančią. He naturally asked her, what's the problem? Jisai natūraliai paklausė jos, kokia problema. And you know what? She wouldn't reply. Jinai neatsakė, aišku. So he had to suggest some things. Did this happen? Did that happen? Ir todėl jisai turėjo jos klausinėti, ar tai nutiko, ar anas nutiko. You know what was the first thing he suggested, which might have happened, which could have upset her like Ir that? žinot, koks pirmasis dalykas, kurio jis paklausė, kas galėjo nutikti, kas būtų ją taip nuliūdinę. He asked her, did some unexpected guests come, but somehow you were not able to look after them properly? Ir jis paklausė, ar nebuvo atvykęs koks nors netikėtas svečias, kuriuo tu negalėjai tinkamai pasirūpinti. He didn't ask her, did someone attack you or insult you? Jis neklausė jos, ar kas nors tave užpuolė, ar kas nors tave įžeidė. So receiving guests properly, this is important. Taigi, priimti svečius tinkamai yra svarbu. And Maharaj Ambarish knew that. Ir Maharaja Ambariša tai žinojo. So he greeted him very nicely and asked him, what would you like? Taigi jis įsitiko jį labai gražiai pasodino ir paklausė, ko tu norėtum? Can we offer you prasadam? Ar galėtumėm pasiūlyti jums prasadų? Dvasamuni accepted. Durvasa Muni priėmė But he pasiūlymus. said, first of all, I have to take a bath. Ir tada jis pasakė, pirmiau turėčiau išsimaudyti. And Maharaj Ambarish knew
that, if he goes to take a bath, it'll take some time, maybe half an hour before he comes back. Ir Maharaja Ambarisha žinojo, kad tam prireiks kažkiek tai laiko, jeigu jis nueis išsimaudyti, turbūt grįž ne anksčiau kaip po pusvalandžio. And the time for breaking the Ekadasi will have finished already. Ir tas laikas, kada reikia nutraukti Ekadašį tinkamai, jau bus praėjęs. So what to do? Ką daryti? So he asked his Brahmin advisors, Jis paklausė savo brahmanų patarėjų and they told him, yes, drink some water. ir jie pasakė, taip, išgerk truputį vandens. Technically, you will have satisfied the condition of the fast because you're no longer fasting. Techniškai tu patenkinsi šitas badavimo sąlygas, kadangi tu nebebadauji. But you haven't actually eaten anything, so it's not an offense to a guest. Tačiau tu taip pat nieko ir nesuvalgysi, todėl tai nebus įžeidimas svečiui. So he did that, and then a bit later Devasa came back. Tada jis kitą pasielgė ir truputį vėliau sugrįžo Durvasa Muni. Devasa, by his mystical powers, understood that Maharaja Ambarish had drunk some water. Ir Durvasa Muni savo mistinėmis galiomis suprato, kad Ambariša išgėrė truputį vandens. And it's not an offense. Ir tai nėra įžeidimas. But he has such a nature that even if something is not an offense, he can take it to be an offense. Jo tokia prigimtis, kad net jeigu kažkas tai nepadaro jam įžeidimo, jis laiko tai įžeidimu. So he just became, as we say, fried. Ir kaip mes sakome, jis visas užsidegė. Just couldn't deal with it at all. Jis visiškai nebegalėjo tvarkyti su situacija. You took something before me. Tu valgai kažką prieš mane. This is mega super duper apparat. Čia maha super duper aparatą. As we say in Russia, super pooper. Kaip rusai sako, super puper. And Devasa decided, this is such a serious offense, drinking water before I eat. Ir Durvasa Munis pagalvojo, tai toks didelis įžeidimas, kad jis išgėrė vandens prieš tai, kai aš pavalgiau. Only suitable response is, you must die. Vienintelis tinkamas atsakas tokiam įžeidimui tai yra, tu turi mirti. Is a heavy sadhu. Tikrai sunkus sadhu. Just imagine if Maharaj Ambarish had stolen his samosa. Įsivaizduoju, kaip Maharaja Ambariša būtų pavogęs jo samosą. He would have, exploded or something. Jis turbūt būtų susprogęs. Yeah, so he manifested a demon to kill Maharaj Ambarish. Taigi Durvasa Munis apreiškė demoną, kuris turėjo nužudyti Maharaja Ambarišą. And Maharaj Ambarish just stood there and took shelter of the Lord. Ir Maharaja Ambariša tiesiog stovėjo, sėdės rankas ir priėmė viešpaties prieglobstį. And the Sudarshan Chakra came and destroyed the demon Sudaršana čakra pasirodė ir sunaikino demoną. and chased Devasa Muni. Ir pradėjo vytis Durvasa Munį. And Devasa Muni was running, trying to escape. Durvasa Munis lakstė, bandė pabėgti. And he approached different people and asked them, can you help me? Jis kreipėsi į įvairias asmenybės, prašydamas padėti jam. Even Lord Brahma he approached. Nes kreipėsi net į viešpatį Brahma. And Brahma said, there's nothing I could do, sorry. Brahma pasakė, atsiprašau, negaliu nieko padėti. Last person he approached was Lord Shiva. Paskutinis žmogus, į kurį jis kreipėsi, tai buvo viešpats Šiva. And Lord Shiva said, it is the weapon of the Supreme Lord. Go and ask him to withdraw. Viešpats Šiva jisai pasakė, čia aukščiausiai viešpatės ginklas, eik pas jį ir jo prašyk. So, Devasa Muni sort of miraculously was able to enter Vaikuntha. Taigi, Durvasa Muni kažkokiu stebuklingu būdu sugebėjo patekti į Vaikuntą. He's not really a devotee. Jis nėra iš tiesų bhaktas. I mean, he's a Vedic sage. He knows about Krishna. On a good day, he's favorable towards Krishna. Ir jis yra didelis išminčius, jisai žino apie Krišną. Ir geromis dienomis jis tikrai yra palankus Krišnai. But he's not like a regular devotee. Bet jis nėra reguliarus atsidavęs. How could such a person enter Vaikuntha? Kaip toks žmogus gali patekti į Vaikuntą? Excellent question. Labai puikus klausimas. The thing is,
He is a partial expansion of Lord Shiva. Atsakymas tai, kad jis yra dalinė viešpatės Šivos ekspansija. Now he's speaking to Lord Shiva. Ir dabar jis kalbasi su viešpačiu Šiva. And Lord Shiva told him, listen, Ir viešpačiu Šiva pasakė, paklausyk, I'll let you into Vaikuntha. aš leisiu tau patekti į Vaikuntą. Just temporarily. Tik tai laikinai. And you've got to come out quickly. Ir tau reikės greitai grįžti atgal. And this is what happened. Ir taip ir nutiko. He was able to enter Vaikuntha. Jisai, Even though he's definitely not at all a pure devotee, and he's hardly like a marginal mixed devotee. taigi, ir jis sugebėjo patekti į Vaikuntą, nors jis nėra iš tikrųjų ir atsidavęs, jis galbūt tik tai toks ribinis atsidavęs. So there he approached the Lord. Taigi ten jis kreipėsi į viešpatį. And it's very interesting, he appealed to the Lord that you are very merciful to the distressed. Ir jisai įdomu, jisai kreipėsi į viešpatį, kaip tu esi labai maloningas tiems, kurie kenčia. And look, here I am, and I am distressed. Ir štai žiūrėk, aš esu čia ir aš labai kenčiu. And yeah, so with your very soft, merciful heart, please give me mercy and relieve me of my distress. Ir todėl savo labai minkštai ir savo labai maloningą širdimi prašau, suteik man savo malonę ir išvaduok mane iš kančios. And the Lord responded. Ir viešpats atsakė. And this is in keeping with the verses we're reading in the Bhagavatam in the morning. Ir čia labai atitinka tos posmus, kuriuos mes skaitome rytais per Srimad Bhagavatam paskaitą. The Lord said, you're right, I have a very merciful heart. Viešpats atsakė, taip, tu teisus, aš tikrai turiu labai maloningą širdį. And I'm very kind to the distressed. Ir aš tikrai labai maloningas kenčiantiems. But there is a serious problem in that regard now. Bet štai dabar yra tokia labai rimta problema. The problem is, Problema ta, I don't have my heart any longer. aš nebeturiu savo širdies. I gave it to my devotees. Aš ją atidaviau savo bhaktams. So if you want some mercy from my merciful heart, Ir jeigu tu nori kažkokios malonės iš mano maloningos širdies, you have to go back and approach Maharaj Ambarish. tau reikia grįžti atgal ir kreiptis į Maharadžą Ambarišą. And just like these verses we're reading in the Bhagavatam now, Ir kaip tie posmai, kuriuos mes skaitėme Bhagavatam dabar, there are verses in which the Lord is saying how dear the devotees are to him. ten yra posmai, kurie sako, kiek brangus viešpačiai yra jo atsidavusieji. So here, towards the end of the 4th chapter of the 9th canto, Ir čia arčiau 4 skyriaus pabaigos 9 giesmėje there's another series of very similar verses. yra kita serija labai panašių posmų. Let's read 9:4:68. Mes paskaitysime 9:4:68. 68. This is the Lord addressing Durasamuni. Čia viešpas kreipiasi į Durvasą Munę. The pure devotee is always within the core of my heart, and I'm always in the heart of the pure devotee. My devotees do not know anything else but me, and I do not know anyone else but them. Tyri mano atsidavusi visada yra mano širdies viduje ir aš taip pat esu savo atsidavusi širdyse. Mano atsidavusiai nežino nieko kito išskyrus mane ir aš nežinau nieko išskyrus juos. So this is just really beautiful verse. Čia iš tiesų labai gražus posmas. So he goes back to Maharaj Ambarish, who forgives him. Taigi jis grįžta pas Maharadžą Ambarišą, kuris jam atleidžia. But I don't know if you remember when we were discussing the 7th canto, we contrasted the nature of Prahlad with the nature of Hiranyakashipu. Jeigu atsimenate, su kita giesme mes aptarinėjome skirtumus tarp Prahlado Maharadžo prigimties ir Hiranyakashipu prigimties. Hiranyakashipu was such a demon that he tried to kill his son many times. Hiranyakashipu buvo toks demonas, kad bandė nužudyti savo sūnų daugybę kartų. Even though Prahlad didn't really do anything against him. Nors Prahladai jam nieko blogo nepadarė. He didn't try to kill him or something. Jis nebandė nužudyti savo tėvą ir nieko panašaus.
He was always very nice to him, actually. Jis iš tiesų buvo labai švelnus su savo tėvu. But still, Hiranyakashipu was trying to kill him. Tačiau vis dėlto Hiranyakashipu bandė jį nužudyti. Then finally, when Hiranyakashipu was dead, Ir tada galiausiai, kai Hiranyakashipu jau miręs, and the Lord offered Prahlad a benediction, ir Viešpats pasiūlė Prahladai palaiminimą, Prahlad didn't ask for some material thing, Prahladai nepaprašė kažkokio materialaus dalyko. a house, Namo, a car, automobilio, BMW, BMW, big money wasted. daug pinigų išlaidoms. Anyway, he asked, first of all, he didn't want to ask for anything. Pirmiausia, jis iš viso nieko nenorėjo prašyti. But then he asked, all right, then please save my father from going to hell. Jis galiausiai paklausė, prašau, apsaugok mano tėvą, kad jis neitų į pragarą. See the difference in nature. Matote, koks skirtumas prigimty. Now here also, Ir dabar čia vėl. Maharaj Ambarish is in this deadly situation. He's going to be killed by this demon. Maharadža Ambarišai yra mirtinai situacijai, šitas demonas jį nužudys. But he didn't run, he didn't cry, he didn't call for his guards. Tačiau jisai nebėgo, jisai nešaukė, jis nekvietė savo sargų. He just took shelter of the Lord. Jis tiesiog priėmė Viešpatės prieglobstį. The Lord protected him. Ir Viešpats jį apsaugojo. But when Davasamuni was in danger, Tačiau kai Durvasa Muni pateko į pavojų, he ran for it. jisai bėgo. He was desperate. Save my body. Jisai tikrai buvo desperatiškas. Prašau, išgelbėkit mano kūną. Again, contrasting the nature of the devotee and the non-devotee. Ir vėlgi yra lyginamos tos prigimtis, atsidavusiai prigimtis ir neatsidavusiai prigimtis. Let's go on to the story of Lord Ram. Ir dabar galime pereiti prie Viešpatės Ramos istorijos. Now, let me just mention an interesting technical little point. Aš vėlgi paminėsiu įdomų techninį momentą. You may have noticed we ISKCON, or at least the BBT, we have not published a version of Ramayana. Jūs galbūt esate pastebėję, kad pas mus ISKCON arba bent jau BBT neišspausdino Ramajanos versijos. The reason, one of the reasons for that is there are many versions of Ramayana. Ir priežastis yra tai, kad yra labai daug Ramajanos versijų. And some of them are, significantly different. Ir kai kurios iš jų yra labai reikšmingai skirtingos. One famous difference is some of them describe that when Lord Ram wanted to cross to Lanka, he prayed to Lord Shiva. Ir viena iš tų versijų yra tokių reikšmingų skirtumų yra tai, kad vienoje versijoje, kai Viešpats Ramachandra norėjo persikelti į Lanką, jisai meldėsi Viešpačiui Šivai. Others don't talk about that. O kitas apie tai nekalba. He just came to the beach, crossed over to Lanka. Jis tiesiog atėjo prie kranto, nukeliavo į Lanką. And there are numerous other differences. Ir tada taip pat kiti skirtingi skirtumai. And it's hard to know which is truly bona fide. Ir todėl yra sunku suprasti, kurie iš tikrųjų yra bona fide. But Bhagavatam is different because even though there are versions of Bhagavatam, but our acharyas unanimously have accepted this version as being correct. Skirtumas yra su Bhagavatam, todėl kad nors egzistuoja kelios Bhagavatam versijos, vis dėlto mūsų acharyas vieningai pripažino tik šitą būtent Bhagavatam versiją. So how are we going to really find out for sure about Lord Ram? Taigi, kaip mes galime iš tikrųjų sužinoti, kas buvo su Viešpačiu Ramu? Well, here in the Bhagavatam, there are just 2 chapters, but still 2 chapters describing Lord Ram, and we know this is valid information. Taigi, tačiau čia Srimad Bhagavatam 9 giesmėje yra 2 skyriai, kurie aprašo Viešpatės Ramachandros istoriją ir mes žinom, kad tai yra teisinga istorija. So let's see. I'm going to read a couple of verses from where now? Oh yeah. I'm going to read a verse or 2 from the end of the 10th chapter. I'm going to read first of all 9, 10, 53.
Aš pirmiausia paskaitysiu kažką iš 10 skyriaus pabaigos. Paskaitysime 9 giesmės 10 skyriaus 53 posmą. Listen to this. Paklausykite jo. Are you ready? Ar pasiruošę? Fasten your seat belts. Prisisekite saugos diržus. Pristignitia remnida et palama. Pristignitia remne. Okay. When Lord Ramachandra, the Supreme Personality of Godhead, was the king of this world, all bodily and mental suffering, disease, old age, bereavement, lamentation, distress, fear, and fatigue were completely absent. There was even no death for those who did not want it. Kai viešpats Ramachandra, aukščiausiasis Dievo asmuo, buvo šio pasaulio karalius, visas kūniškas ir protiškas kančias, ligos, senatvė, netektis, sielvartas, kančia, baimė ir nuovargis visiškai išnyko. Nebuvo net ir mirties tiems, kas nenorėjo jos. Of course, you can imagine ordinary people, if they read this or hear this, they'll say, mythology. Ir žinoma, jūs galite suvokti tos žmonės, kurie išgirsti tokius žodžius, jie sakytų, tai mitologija. Some of us even sitting here right now might think, sure, isn't this a bit too much? Ir turbūt kažkas iš jūsų sėdinčių čia turbūt irgi galvoja, ar čia ne per daug jau. Slishkam. But no, Bet ne, this is true. tai tiesa. Yeah. And to take it a step or even a number of steps further, Ir tam, kad žengti dar žingsnį arba netgi keli žingsnius į tą pusę, Prabhupada says in the purport, Prabhupada sako savo komentare, a similar situation could be introduced immediately, even in this age called Kali. ir panaši situacija gali būti tuoj pat iš karto pristatyta net ir šiame amžiuje, kuris vadinamas Kali. If we chant the holy name. Jeigu mes giedosime šventus vardus, The kingdom of Ram was immensely popular and beneficial, and the spreading of this Hare Krishna movement can immediately introduce a similar situation, even in this Kali Yuga. karaliaus Ramos karalystė buvo neišmatuojamai populiari ir labai naudinga. Ir šis Hare Krishna judėjimas skleidimas gali tuoj pat sukurti panašią situaciją, net ir šioje Kali Jugoje. Okay. Gatove. Pasiruošę? Yeah. Let's do it. Padarykim tai. Yeah. So this is the thing. We really have to try to spread the chanting of Hare Krishna. Taigi, dalykas tame, kad mes tikrai turime pasistengti paskleisti šitą Hare Krishna giedojimą. You know, sometimes some devotees think that the days for just spreading chanting Hare Krishna, those are the past. Kai kurie bhaktai galvoja, kad tos dienos, kai buvo skleidžiamas Hare Krishna giedojimas, jau praeity. But it's really not the case. Tačiau iš tikrųjų ne taip. Yeah. Hare Nam Eva Kevalam. There's no other way but to chant the holy name. Hare Nama Eva Kevalam, nėra kito kelio, tik tai kartoti šventus vardus. Let me just read the next couple of verses. Aš paskaitysiu dar keletą posmų, Which are talking about the relationship between Lord Ram and Mother Sita. Šitie posmai kalba apie viešpaties Ramos ir motinos Sitos elgesį. This is verse 45 and then, 54 and then 55. Čia yra 54 ir 55 tekstai. Lord Ramachandra took a vow to accept only one wife and have no connection with any other women. He was a saintly king and everything in his character was good, untinged by qualities like anger. He taught good behavior for everyone, especially for householders, in terms of Varnashram Dharma. Thus he taught the general public by his personal activity. Viešpats Ramachandra davė įžadą turėti tik tai vieną žmoną ir neturėjo jokių santykių su jokia kita moterimi. Jis buvo šventas karalius ir viskas jo elgesyje buvo tobula, nesutepta tokių savybių kaip pyktis. Jis mokė gero elgesio visus, ypatingai šeimos žmonės, pagal Varnashama dharmos principus. Jis mokė visą visuomenę savo asmeniniu elgesiu.
Mother Sita was very submissive, faithful, shy, and chaste, always understanding the attitude of her husband. Thus, by her character and her love and service, she completely attracted the mind of the Lord. Motina Sita buvo labai paklusni, ištikima, drovi ir skaisti. Visada suprasdavo savo vyro nuotaiką. Tokiu būdu jos charakteris ir jos meilė ir tarnystė visiškai patraukė viešpaties dėmesį. Yeah, so it's very interesting, you know, in the story of Lord Ram rescuing Sita, Yra labai įdomu, kad istorijoje, kai viešpats Rama išgelbėjo Sitą, that Lord Ram organized this big army, viešpats Ramas suorganizavo didelę armiją and then there was this massive battle, ir tada buvo labai milžiniškas mūšis and millions died. ir milijonai žuvo And he rescued Sita. ir jis išgelbėjo Sitą. Very good. Labai gerai. But he is the Supreme Personality of Godhead. If his goal is to rescue Sita, is that the best way to do it? Tačiau jis yra aukščiausiasis Dievo asmuo ir jeigu jisai nori išgelbėti savo žmoną Sitą, ar tai yra pats geriausias būdas tai padaryti? He is in the heart of even Ravana. Jis yra net ir viešpaties ir Ravano širdyje. And did you know in your heart there is an on-off switch? Ir jūs žinot, kad jūsų širdyje yra jungiklis įjungti išjungti. Yeah. Taip. At the moment it's on. Ir šiuo metu jis yra įjungtas. After some time it will be turned off. Ir po kurio laiko šitą jungiklį išjungs. Yeah. Same in the heart of Ravana. Ir tas pats Ravano širdį. And Ram is in the heart of Ravana. Ir Rama yra Ravano širdį. All he's got to do is go Ir tai, ką jam reikia padaryti, off the switch. tiesiog išjungti jungiklį. And that's the end of Ravana. Ir viskas Ravanos pabaiga. He can extend his hand out and just take Sita and rescue Sita. Jis gali tiesiog ištiesti savo ranką ir paimti Sitą, išgelbėti ją. But he didn't do it. Bet jis to nepadarė. Why? Kodėl? Not because he couldn't do it, Ne todėl, kad jis negalėjo to padaryti, but because he wanted to show that for my devotee, no price is too high, no challenge is too difficult. Jis norėjo parodyti, kad dėl jo atsidavusiai jokia kaina nėra per didelė ir jokie sunkumai nėra per sunkus. I will do anything for my devotee. Aš padarysiu viską dėl savo atsidavusiai. Let's go into the 10th canto. Ir dabar galime persikelti į 10 giesmę. Now the 10th canto, of course, is massive. Ir 10 giesmė be abejo yra labai milžiniška. 90 chapters. 90 skyrių. You know, we need a few days just to go through that. Mums reikėtų kelių dienų perėti šios skyrius. But let's just touch on a couple of points. Bet tiesiog paliesime keletą momentų. In Vrindavan, well, up to chapter 40 is Krishna in Vrindavan. Iki pat 40 skyriaus Krišna yra Vrindavane. And of course, in Vrindavan, they are the most intimate relationship, Ir žinoma, Vrindavane yra patys artimiausi santykiai. the most elevated devotee, Labiausiai išaukštinti atsidavusiai and the deepest emotions of love. ir pačios giliausios meilės emocijos. So, and even love to the point where Krishna becomes bewildered by that love. Netgi meilė tokia meilė, kad net Krišna nuo jos sutrinka. I just want to read one verse. It's 10:32-22. Aš paskaitysiu vieną posmą iš 10 giesmės 32 skyriaus 22 posmą. 10:32-22. This is Krishna speaking to the gopis Čia Krišna kalba su gopimis and saying that you are such amazing devotees, I feel myself incapable of suitably, properly reciprocating with you. Jisai sako šiame posme iš esmės, kad jūs esate tokie nuostabus mano atsidavusiai, kad aš nebūsiu tinkamas niekada jums tinkamai atsilyginti. I am not able to repay my debt for your spotless service, even within a lifetime of Brahma. Your connection with me is beyond reproach. You have worshipped me, cutting off all domestic ties, which are difficult to break. Therefore,
please let your own glorious deeds be your compensation. Aš nepajėgus užmokėti jums savo skolos už jūsų nepriekaištingą tarnystę, net ir per visą Brahmos gyvenimą. Jūsų ryšys su manim yra anapus bet kokių priekaištų. Jūs garbinote mane, nukirtusios visus šeimyninius ryšius, kurių taip sunku atsisakyti. Todėl prašau, lai jūsų pačių šlovingi darbai bus jums kompensacija. So this is just a very nice sort of window, little picture, a window into the loving emotions in Vrindavan. Ir čia yra tarsi mažytis langas į meilės santykius Vrindavane. If you don't mind, we will just hop on to, let's see, from verse 40 to chapter 40 to chapter 50, it is Krishna in Mathura. Ir dabar mes, jeigu jūs leisite, peršoksime iš 40 skyriaus į 50 skyrių, kur Krishna jau yra Mathūroje. And I wanted to mention a couple of things about Krishna in Mathura. Ir norėčiau paminėti keletą dalykų apie Krishną Mathūroje. If you know the story when Krishna entered Mathura, Jeigu jūs žinote tą istoriją, kaip Krishna įžengė į Mathūrą, first he met a washerman. pirmiausiai jis susitiko skalbėją. And that washerman was carrying a load of Kamsa's clothes, which had just been washed and everything, carrying them back to Kamsa in the Ir palace. šitas skalbėjas kaip tik tai nešė visą ryšulį, Kamsos drabužių, kuriuos išskalbė, nešė į Kamsos rūmus. And Krishna met Krishna the cowboys met this fellow on the road. Ir Krishna su savo draugais susitiko šitą vaikiną pakeliui. And Krishna, in just like a very boyish way, Krishna said, Ir Krishna labai berniukiškai pasakė, "Oh, look at those nice clothes you've got. o, pažiūrėkit, kokie gražūs drabužiai pas tave. Wouldn't you like to give them to us cowherd boys?" Ar nenorėtum duoti tuos drabužius mums, piemenukams? Nodding the head. Linguodamas galvą. This is one thing we were taught in book distribution. Čia mums šitą dalyką papasako platinant knygas. When you're telling a person that they should take a book, Kai sakot žmogus, kad jie turi paimti knygą, nod your head. linguokit savo galvą. So Krishna did that. Ir Krishna taip ir padarė. Unfortunately, it doesn't work every time. Ir vis dėlto nesėkmei tai ne visada padeda. And it didn't work this time. Ir šį kartą taip pat nepadėjo. And that laundryman became very sort of indignant. Ir šitas skalbėjas susierzino. You little boys from the forest, you want some new clothes? Go into the forest and find some nice big leaves. Jis sako, jūs, vaikai iš miško, norite gražių drabužių. Norit gražių drabužių, eikite į mišką ir susiraskite savo kokių lapų. In other words, just go and jump in the lake. Kitais žodžiais, eikite pasiskambinkite ežere. But that was a mistake. Bet tai buvo klaida. You know, you shouldn't offend Devasamuni. Jūs neturėtumėte įžeisti Durvasamunę. If you ever see Devasamuni coming, Jeigu kada nors pamatysit, kaip ateina Durvasamunė, try and sort of head in the opposite direction. pasistengkite eiti į priešingą pusę. And you don't want to treat Krishna like that too. Ir jis tikrai nenorėtume taip pat pasielgti su Krishna. So he was refusing Krishna, and Krishna gave him a slap. Ir jis atsisakė Krishnai duoti ir Krishna trenkė jį antausį. And just with one slap, the man's head fell off. Ir vien tik nuo šito antausio to vyro galva nukrito. And that was the end of the laundryman. Ir tai buvo šitos kalbėjo galas. And it's very interesting in Chaitanya Charitamrita, Chaitanya Bhagavat, Lord Chaitanya talks about this. Ir įdomu, kad Chaitanya Bhagavatai viešpats Chaitanya kalba apie šią istoriją. And Lord Chaitanya says that washerman performed austerities for hundreds of lifetimes to see God. Ir viešpats Chaitanya sako, kad šitas kalbėjas jisai 100 gyvenimų atliko askezes, kad galėtų pamatyti Dievą. And now he saw God. Ir štai jis pamatė Dievą. But because he wasn't a devotee, even though he saw God, he offended him. Tačiau kadangi jis nebuvo atsidavęs viešpačiui, net jeigu ir pamatė Dievą, jis jį įžeidė.
So we don't know, no more is said about the washerman. Ir nieko daugiau nėra pasakojama apie šitą skalbėją. Another thing I want about Krishna in Mathura, I wanted to just mention, is about Krishna meeting Kubja. Ir kitas dalykas, kurį noriu papasakoti apie Krišną Mathūroje, tai kaip Krišna susitiko Kubdžą. And if you know the story a bit, you'd know that Kubja was a hunchbacked woman. Ir jeigu žinot šitą istoriją, žinot, kad Kubdža buvo kuprė. And you know, it's a long story, but Krishna straightened her out. Yra ilga istorija, bet Krišna ją ištiesino. And now she's like normal. Ir dabar ji normali. And she saw Krishna and she was attracted in a sort of lusty way. Ir pamačiusi Krišną, jie užsidegė aistra jam, geismu. And she asked Krishna, will you come back to my home so we can enjoy together? Ir jinai paklausė Krišnos, Krišna, nenorėtum užeiti pas mane, mes galėtume kartu pasimėgauti. And Krishna agreed. Ir Krišna sutiko. And later, after killing Kamsa, Krishna did go to her home. Ir vėliau, kai Krišna nužudė Kamsą, jis nuėjo pas ją į namus. So, there's a couple of interesting discussions about why did Krishna go back. Ir yra keletas įdomių diskusijų, kodėl Krišna grįžo pas ją. Krishna is a busy man. Krišna yra užsiėmęs žmogus. Yeah. He can't just afford to just go here, go there, just because some, materialistic person wants. Krišna negali eiti pas vieną, pas kitą, vien tik dėl to, kad kažkokie materialistiški žmonės to užsinori. So there must have been like a very important reason why he went back. Ir todėl turėjo būti labai svarbi priežastis, kodėl Krišna grįžo pas ją. Sridhar Swami makes the following comment. Ir Sridhara Svamis pateikė tokį komentarą. In 10:48:8, but you don't need to look it up. Jisai pateikė komentarą 10:48. Yeah. He says, in ordinary eyes, she seemed to beg for material desire. Sako, kad paprastomis akimis atrodo, jog ji prašo materialių troškimų. Not for faith in him as the gopis begged for. Netikėjimo juo prašo, kaip gopės prašė. But there is actually no doubt that she has become a perfected soul. Tačiau nėra jokių abejonių, kad ji tapo tobula siela. Somehow just on the spot, in the street, in Mathura, she came to the point of practically almost the same level as the gopis. Taigi, kažkaip staiga gatvėje netikėtai tapo praktiškai tokiam pačiam lygmenį kaip ir gopės. In Srila Jiva Goswami and Gopal Champu gives a very nice description. Srila Jiva Goswami savo Gopal Champus pateikė labai puikų aprašymą. This is one of the reciters, is Madhukanta speaking. Čia kalba vienas iš pasakotojų, Madhukanta. The gopis, he's in the company of the gopis and they have raised this question. Jis yra gopio aplinkoje ir gopės kaip tik tai iškėlė šį klausimą. Why did Krishna go back to visit Kubja when she is apparently just a materialistic woman? Kodėl Krišna sugrįžo pas šitą Kubdžią, kuri atrodo yra tiesiog materialistiška, geisminga moteris? So, Madhukanta says, Ir Madhukanta sako, if a very poor, sort of helpless, hopeless person is seen by a very merciful person, jeigu labai varganas žmogus, labai bejėgis žmogus, beviltiškas žmogus pamato kažkokį tai labai turtingą žmogų, then the merciful person's powers become controlled by the poor person. maloningą žmogų, tada šito maloningo žmogaus visos galios pasidaro pavaldžios šito vargšo žmogui. And the merciful person will just give whatever the poor person wants. Ir maloningas žmogus tiesiog atiduos viską, ko reikia šitam varganam žmogui. So, curious for a moment, Taigi, vieną akimirką smalsus, Krishna glanced at Kubja, Krišna pažvelgė į Kubdžią and she thus attained the power to become similar
to the gopis. Ir tada jinai iš karto tapo panaši į gopes. Hare Krishna. Okay. Okay, now, what now? Yes. From chapter 50 to chapter 90 is Krishna in Dwaraka. Taigi nuo 50 skyriaus iki 90 skyriaus Krishna yra Dvarakoje. And I just wanted to mention one particular thing from here. Ir aš iš čia norėčiau paminėti vieną konkretų dalyką. If you were here the other day when I gave the Bhagavatam class, Jeigu jūs klausėtės aną dieną, kai aš skaičiau Bhagavatam we paskaitą, talked about Bhrigu Muni meeting Lord Vishnu. mes kalbėjome apie tai, kaip Bhrigu Muni susitiko Višnu. And Lord Vishnu displayed very wonderful personal qualities. Ir viešpats Višnu reiškia labai nuostabias asmeninės savybės. This is all in the second to last chapter of the 10th canto. Tai yra kaip tik tai, šitą istoriją kaip tik tai yra antram nuo galo 10 giesmės skyriuje. And this is the Bhagavatam's proof that Vishnu is higher than Brahma or Shiva. Ir šitas yra Bhagavatam įrodymas, kad Višnu yra aukščiau už Brahmą ir Šyvą. Because that was the question, who's higher? Nes buvo toks klausimas, kas aukščiausias. So to answer the question, that story is told. Ir tam, kad atsakyti į šį klausimą, papasakota šitą istoriją. Then the next question is, all right, well, who is higher then, Krishna or Vishnu? Ir tada yra aptariamas klausimas, o kas yra aukščiau, Višnu ar Krishna? And Shukadeva Goswami tells the story of the sons of the Brahmin couple from Dwaraka being stolen. Ir tada Šukadeva Gosvamis pasakoja istoriją apie tai, kaip brahmanų poros vaikai buvo pagrobiami iš Dvarkos. It's another one of our long stories. Tai dar viena iš to mūsų ilgų istorijų. But they had 10 children, 10 sons, one after the other. They all just vanished. Tačiau jie susilaukė 10 sūnų, vienas po kito, ir jie iš karto dingdavo. Like, as soon as they came out of the womb, sort of pop, they had gone. Ir kai tik tai jie išeidavo iš motinos įsčių, jie iš karto dingdavo. For the 10th one, Arjuna said he would protect. Ir 10 sūnų Arjuna pažadėjo apsaugoti. If I can't protect this child, I'll build a fire, sit in it, give up my life. Jisai pasakė, jeigu aš nesugebėsiu apsaugoti šito vaiko, tai aš tada užkursiu ugnį, atsisėsiu ant jos ir paliksiu savo gyvybę. He even said, let even Lord Shiva come, I'll kill him. Jisai sako, net jeigu viešpats Šyva pasirodytų, aš jį nužudysiu. So he's there with his bow. Taigi jisai su lanku stovi And the 10th son is born. ir gimsta 10 vaikas. And you know what happened? Ir žinot, kas nutiko? Nothing. Nieko nenutiko. The child did not vanish. Vaikas neišnyko. And Arjuna thought, yeah, Krutoicha. Ir Arjuna pagalvojo, aš esu krūtas. See, you know, because I'm so powerful, I'm protected this child. Matot, aš toks stiprus, aš toks galingas, aš apsaugojau šitą vaiką. But then after half an hour, Tačiau po pusvalandžio the child vanished. vaikas dingo. Arjuna is now building a fire. Ir dabar jau Arjuna kuria laužą. And Lord Krishna came. Ir tada pasirodo viešpats Krishna. And Krishna said, no, don't kill yourself. Come with me. We will go to Mahavishnu. He has these children and we'll get them back. Ir tada Krishna sako, žinai, sako, nesižudyk, sėsk geriau su manimi vežimą, mes keliaujam į Mahavišnu buveinę, jis turi visus šitos vaikus. So they did that. Ir jie taip pasielgė. And Krishna approached Lord Vishnu. Tada Krishna kreipėsi į viešpatį Višnu. And said, you got those 10 sons? Jisai sako, pas tavai yra tie 10 sūnų. Yes. Taip, Will you give them back? norėtum jų atgal. Yes. Taip, Just take them. tiesiog pasimk juos. And so the question arises, if Vishnu just gives them back just like that, you know, like it doesn't matter, then why did he steal them? Taigi, tada kyla klausimas, jeigu Višnu taip lengvai tuos vaikus atidavė, tai kodėl jis juos pavogė? And Krishna asks Vishnu that. Ir Krishna to paklausė Višnu. And Vishnu gives a very important answer. Ir Višnu pateikė labai svarbu atsakymą. Slishitya, are you ready? Ar pasiruošę išgirsti? Yeah. The answer is, first thing he says is, why did I steal them? Because I wanted to see you. Pirmas dalykas, ką jis pasakė, žinai, kodėl aš juos pavogiau?
nes aš norėjau tave pamatyti. And it's a little complicated. Ir aišku, tai truputį komplikuota. Vishnu says, I know the Brahmins are so dear to you. Aš žinau, kad brahmanai tokie brangus tau. So I stole the children of a Brahmin couple. Todėl aš vogiau brahmano poros vaikus. I knew you would intervene sooner or later. Aš žinojau, kad tu įsikiši anksčiau ar vėliau. However, Krishna waited until 10 sons had been stolen. Tačiau Krišna laukė, kol buvo pavogtas 10-asis sūnus. And only when Arjuna was going to give up his life, then Krishna intervened. Ir tik tai tada, kai Arjuna ruošėsi palikti savo gyvybę, tada tik tai įsikišo Krišna. In other words, the Brahmins, Krishna likes the Brahmins, they're okay. Kitais žodžiais tariant, Krišnai patinka brahmanai, viskas gerai. But not like he likes the devotee. Bet ne taip, kaip jisai myli atsidavusius. It's completely different. Tai visiškai kitas dalykas. So, next question. Ir kitas klausimas. If he stole them because he thought Krishna will come eventually to take them back and then I'll see Krishna. Jeigu jisai galvojo, kad aš pavogsiu Krišną ir tada galiausiai vaikus ir tada galiausiai Krišna pats pasirodys. When he came to Dwarka to steal them, why didn't he just go in and see Krishna? Jeigu jis galėjo ateiti į Dvarką pavogti tuos vaikus, kodėl jis negalėjo ateiti ir aplankyti Krišnos? Krishna was there. Krišnagi ten buvo. Just walk in the door. Tiesiog reikėjo praeiti pro duris. I am Mahavishnu. Aš esu Mahavišnu. I want to see Krishna. Noriu pamatyti Krišną. Yes, sir. Taip, ponė. Surely you think they let him in. Žinoma, jeigu tai leidai į vidų. But the thing is, and this is what's described there, is that even Vishnu cannot see Krishna. Ir visas momentas yra aprašomas čia, kad net ir Višnu negali pamatyti Krišnos. Ultimately, he was only able to see Krishna by the mercy of the devotee. Galiausiai jis galėjo pamatyti Krišną tik tai atsidavusi jo malonę. Are you with me? Ar vis dar čia su mumis? Are you awake? Ar nemiegat? Are you still here? Jūs vis dar čia? Are you dead? Ar jau mirė? Not quite. Dar ne visiškai. Working on it. Mes Let's just do a little upражнение. padarysim pratimą. Ruky there. Rankas į viršų. Gluboko vdохнуть. Giliai įkvėpkit. And very loud after me. Ir labai garsiai paskui mane. After me. Paskui mane. Hare Krishna! I said loud. Aš sakiau garsiai. Hare Krishna! Okay, at least I hope you're awake. Aš tikiuosi, kad jūs pabudot. So this story is told also in the second to last chapter of the 10th canto. Taigi, šitą istoriją taip pat pasakojama antrame nuo galo 10 giesmės skyriuje. To show us Krishna is higher than Vishnu. Kad parodyti mums, kad Krišna yra aukščiau už Višnu. Krishna stu Bhagavatam Swayam. Krishna is the original Supreme Personality of God. Krišna yra aukščiausiasis Dievasmo, pirminis Dievasmo. Okay, now on to the 11th canto. Taigi ir dabar prie 11 giesmės. You know, in the 11th canto there are two main things. Taigi 11 giesmė yra du pagrindiniai dalykai. One is disappearance of Lord Krishna. Pirmasis dalykas yra viešpaties Krišnos pasitraukimas. We don't normally talk about that. Mes paprastai apie tai nekalbam. Yeah. In fact, I don't know about never, but I don't think I've ever seen Prabhupada describing this pastime of Krishna leaving this world. Aš nežinau, ar mes niekada apie tai nekalbam, bet aš neatsimenu nei vieno karto, kad Prabhupada būtų aprašinėjęs taip, kaip Krišna paliko šį pasaulį. But that's what's there in the 11th canto. Bet būtent tai yra 11 giesmė. And then also his family, the Yadu dynasty, them leaving this world. Ir taip pat aprašoma, kaip jo šeima, Jado dinastija palieka šį pasaulį. And sort of in the middle of that story Ir šitos istorijos viduryje is the Uddhava Gita. yra Uddhava Gita. Lord Krishna instructing Uddhava. Lord Krishna instructing Uddhava. Viešpas Krišna moko Uddhavą. It's like Bhagavad Gita, next step.
Tai yra kaip Bhagavatam, tačiau kitas žingsnis, It's something like that. kažkas panašaus. So now the chapter, or rather the canto, begins in the first chapter with the introduction to the story of the departure of Krishna. Taigi pats pirmasis 11 giesmės skyrius jisai pradeda šitą įvadą į tai, kaip Krishna paliko šį pasaulį. Then is the Uddhava Gita, Ir tada yra Uddhava Gita, and then at the end of the chapter is the disappearance of Krishna. ir tada po tų skyrių, kurie prašo Krishnos pasitraukimą. So what happened? This is another one of our interesting stories. Taigi, ir kas nutiko, tai yra dar viena mūsų įdomi istorija. Narada Muni and some sages visited Dwaraka, Narada Munis ir kai kurie išminčiai apsilankė Dvarakoje. and some of the children or grandchildren of Krishna decided to make a little practical joke to make fun of those sages. Kažkas iš Krishnos vaikų ar Krishnos senukų nusprendė praktiškai pajuokauti su vienu iš tų išminčių. So they dressed one of the children, Samba, one of the boys, Samba, as a young woman. Ir jie aprengė vieną iš Krishnos vaikų, Samba, aprengė moteriškais drabužiais. And they put something in his sort of kurta or whatever. Ir į jo kurtą įdėjo kažką tai tokio, So he looked like a pregnant young woman. kad jis atrodytų kaip nėščia jauna moteris. And then to just make fun of the sages, they went and they asked the sages, "Oh, great sages, please tell us, what type of child will this lady give birth to?" Ir tada jie aprengė jį kaip moterį ir nuėjo pas tos išminčius ir tada labai pagarbiai kreipėsi į tos išminčius. O, brangus išminčiai, prašom pasakyti, ką pagimdys šita jauna moteris. Ha, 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 ha. Good joke. O, geras juokas. So, actually, I forget who it was. It may have been Narada Muni. Ir aš nežinau, kas tai buvo, bet galbūt net ir Narada Munis. But one of the sages said, "Yes, I will tell you what this girl will give birth to. Ir tas išminčius pasakė, taip, aš žinau, ką šita mergina pagimdys. She will give birth to a lump of iron, Ji pagimdys metalo, geležies gabalą. and that will be the cause of the destruction of your whole dynasty." Ir šita geležis bus visos jūsų dinastijos sunaikinimo priežastis. Means the Yadu dynasty. Tai reiškia Jado dinastijos. And that's what happened. Ir taip ir nutiko. Samba gave birth Samba pagimdė to this, like some lump of iron like that. kažkokią tai geležies gabalą. And these boys now, they're just bewildered. Ir dabar visi šitie vaikai baisiausiai pasimetę. So they took it to Ugrasena, who was the king in Dwaraka, Jie nubėgo pas Ugraseną, kuris buvo Dvarakos karalius. and they handed it over to him. What can be done? Jie atidavė šitą geležį karaliui. Ką galima daryti? So Ugrasena had that lump of iron sort of filed down or ground down into a powder. Ir Ugrasena įsiliepė šitą geležies gabalą sutrinti į miltelius. And they threw the powder into the sea. Ir šitas miltelius išpylė į jūrą. And there was one piece of metal, of iron still left. It was too small to make it any smaller. Ir liko vienas nedidelis geležies gabaliukas, kurio jau nebepavyko sutrinti. And they threw that into the ocean. Ir jie taip pat išmetė į vandenyną. Then, let's see. Then the Lord convinces the Yadus to go to a place called Prabhasa Kshetra. Ir tada viešpats Krishna įtikino Jado dinastijos narius keliauti į tokią vietą, Prabhasa Kshetra. There were all sorts of bad omens. Danguje buvo įvairiausi blogi ženklai. You know bad omens, right? Žinot, blogus ženklus, taip? Yeah. Taip. If a dog passes you on your right side, it is a bad omen. Ir jeigu šuo pralenkia jūs iš dešinės pusės, tai blogas ženklas. Did you know that? Žinot tai? Wow. Let's see. Tai pažiūrėkit. If a saintly person passes you
on the right side. Ir jeigu šventas žmogus praeis pro jos iš dešinės pusės, It's a very good sign. labai geras ženklas. Something is going to come your way. Kažkas jūsų laukia. So they saw all these different omens, and Krishna said, we should all go to Prabhas and worship the demigod. Taigi pasirodė visi šitie blogi ženklai ir Krishna pasakė, mes turime keliauti į Prabhas kshetrą ir ten garbinti pusdievius. So Uddhava was Krishna's prime minister. Uddhava buvo Krishnas premjerministras. He was there, he saw this whole exchange, he heard Krishna speaking. Jisai matė, kaip viskas vyksta, jisai matė, kaip Krishna kalba. So he grabbed hold of Krishna and said, listen, before you go, please give me instruction. Uddhava pasičiupo Krishną už rankos ir sako, prašau viešpatie, prieš tau išeinant, suteik man savo pamokymus. So Krishna took him to a secluded place near Prabhas, Ir Krishna pasiėmė Uddhavą į nuošalią vietą netoli Prabhasas, while all the Yadus were on their way to Prabhas. kai visi jadu buvo pakeliui į Prabhas. And Krishna spoke Uddhava Gita to him. Krishna papasakojo jam Uddhava Gitą. So anyway, that goes through, right through to chapter 30. Taigi visą tai tęsiasi iki 30 skyriaus. Now that the Yadus are there. Ir dabar jau jadas susirinkę And an argument breaks out. ir prasideda ginčas. Because you see, in the battle of Kurukshetra, Krishna's army fought against Krishna. Nes žinote, Kurukšetros mūšyje Krishnos kariuomenė kovėsi prieš Krishną. Yeah. So, but some of the army, a few of them, they fought with Krishna and with Arjuna. Tačiau keletas iš Krishnos armijos žmonių kovėsi Krishnos ir Arjunos pusėje. So they're all big Jie kshatriyas. visi yra dideli kšatrijai. And some of them, like the head of Krishna's army is Satyaki. Ir vienas iš Krishnos armijos vadų yra Satyaki. He didn't join the other side. Jis neperėjo į kitą pusę. So he started insulting some of those who had been on the other side. Taigi Satyaki pradėjo įžeidinėti tuos, kurie buvo kitoje pusėje. What sort of kshatriyas are you? Kas jūs per kšatrijai? You couldn't. You had a bigger army, but you still lost. Jūs turite didesnę armiją, bet vis tiek pralaimėjot. You're just useless kshatriyas. Jūs tiesiog niekam nereikalingi kšatrijai. They had been drinking, actually, Iš tikrųjų jie išgėrinėjo rice wine, ryžių vyną. and they started getting all sort of, intoxicated and going a little mad. Ir jie visi jau apsvaigė, pradėjo eiti iš proto. Now, the iron filings, all that powder, Taigi visi šitie geležies gabaliukai, tie milteliai, got washed up on the beach in Prabhas juos visus išplovė į krantą Prabhasai. and grew into iron reeds. Ir jie visi išaugo į geležinės nendres. And they started grabbing these things and killing each other. Ir jie pradėjo čiupti visas šitas nendres ir žudyti vienas kitą. Haribol. 570 million of them died. 570 milijonų iš jų žuvo. Krishna was not there. He was instructing Uddhava not far away. Krishnos ten nebuvo. Krishna mokė Uddhavą netoli nuo tos vietos. So the Yadus wiped themselves out. Taigi jadu vieni kitus išsimušė. Actually, maybe Krishna was there, but anyway, that's okay. Krishna gal ir buvo tenai, bet neaišku. Krishna then went and took rest. Taigi Krishna tada nuėjo pailsėti. That last piece of iron, they couldn't file down any further. It washed up on the beach. Taigi tas, Oh no, it didn't. It got taken by a fish. taigi tas paskutinis geležies gabaliukas, kurio buvo neįmanoma sutrinti, jį prarijo žuvis. And the fish was caught by a hunter named Jara. Ir šitą žuvį pagavo vienas medžiotojas vardu Džara. He made it into an arrowhead. Jisai padarė iš geležies gabaliuko strėlės antgalį. And he saw Krishna Jis pamatė Krishną, resting by this tree. kuris buvo atsirėmęs į medį ir ilsėjusi. And he just saw Krishna's foot. Jis tiesiog pamatė Krishnos pėdą. He fired an arrow at Krishna's foot. Jis paleido strėlę į Krishnos pėdą. And then he came around and saw it's Krishna. Ir tada jis atėjo ir pamatė, o, čia Krishna.
So then Krishna left this world, Ir tada Krišna paliko šį pasaulį. and Krishna left a material body, Ir Krišna paliko materialų kūną. and they cremated the material body back in Dwarka, Ir jie šitą materialų kūną kremavo Dvarakoje. just to satisfy those people who thought that Krishna's an ordinary person. Tiesiog tam, kad patenkinti tos žmonės, kurie galvoja, kad Krišna yra paprastas žmogus. Okay, and then and Lord Balaram also went back. Ir viešpas Balarama taip pat iškeliavo atgal. Hare Krishna. Ir So now let us just touch on a few things from the 12th canto. mes dabar galime paliesti keletą dalykų iš 12 giesmės. There's initially a description of what Kali Yuga is like. Ten pačioj pradžioje yra pateikiamas Kali Jugos aprašymas. Then there's the story. Then Maharaj Parikshit is attacked by the snake bird. Ir tada galiausiai Maharadža Parikšitą užpuola šitą skraidantį gyvatę. That's the 6th chapter of the 12th canto. Tai yra 12 giesmės 6 skyrius. So he passes away. Taigi Parikšitas palieka pasaulį. And then the Bhagavatam is concluded. Ir tada Bhagavatam baigėsi. And I just want to read one verse. Aš noriu paskaityti vieną posmą. It is sort of like the companion verse. It's the companion verse to the first verse of the Bhagavatam. Tai yra tarsi lydintis posmas patį pirmąjį Srimad Bhagavatam posmą. I just have to locate it. Okay. It is 12, 13, 19. Tai yra 12, 13, 19. Dvinatsa, trinatsa, vosana, 19. devanatsa. 12, 13, 19. Kasmayena vibhashito yam atulo jnana pradipa pura. It has the same meter as the first verse, which is a very unusual meter. Šito posmo metras yra toks pat kaip ir pirmąjį Srimad Bhagavatam posmo metras, jis labai neįprastas. Tadrupena channaradaya muneye krishnaya tadrupina yogindraya tad atmanatha bhagavad rataya karunyatas tachchudam vimalam vishokam amritam satyam param dhimahi. This satyam param dhimahi, the same words are in the first verse. Taigi šitie žodžiai satyam param dhimahi tie patys kaip ir pirmame posme iš The Bhagavatam. presence of the word dhimahi means it is a Gayatri mantra. Ir šitas žodis dhimahi reiškia, kad tai yra Gayatri mantra. So we'll just read the translation. Mes paskaitysim vertimą. I meditate upon that pure and spotless supreme absolute truth, who's free from suffering and death, and who in the beginning personally revealed this incomparable torchlight of knowledge to Brahma. Brahma then spoke it to the sage Narada, who narrated it to Krishna, Dvaipaya and Vyas. Srila Vyas revealed this Bhagavatam to the greatest of sages, Shukadev Goswami, and Shukadev mercifully spoke it to Maharaj Parikshit. Aš medituoju į šią tyrą ir nepriekaištingą absoliučią aukščiausią tiesą, kuri neturi savyje kančios arba mirties ir kuri pačioje pradžioje apreiškia šį neprilygstamą žinojimo žiburį viešpačiui Brahmai. Brahma tada papasakojo tai išminčiui Naradai, kuris papasakojo tai Krishna Dvaipajana Vyasai. Srila Vyasa apreiškia šitą Bhagavatam didžiausiam išminčiui Šukadeva Gosvamiui, o Šukadeva maloningai papasakojo ją Maharadža Parikšitai. Let us close our little seminar by reading the very last verse. Mes pabaigsime savo seminarą paskaitydami patį paskutinį posmą. It's verse 23. Tai yra 23 posmas. Nama sankirtanam yasya
Sarva Papa Pranashanam, Pranamo Dukkha Shamanas, Tam Namami Harim Param. I offer my respectful obeisances unto the Supreme Lord Hari, the congregational chanting of whose holy names destroys all sinful reactions, and the offering of obeisances unto whom relieves all material suffering. Aš pagarbiai lenkiuosi aukščiausiam viešpačiui Hari, kurio kolektyvinis šventų vardų giedojimas sunaikina visas nuodėmingas pasekmes ir nusilenkimai, kuriam išvaduoja nuo visų materialių kančių. And it's interesting that this very last verse of Srimad Bhagavatam specifically says we should do Sankirtan. Ir labai įdomu, kad šitas paskutinis posmas iš Srimad Bhagavatam sako, kad mes turime atlikti Sankirtaną. Because Sankirtan is not just for Kali Yuga. Nes Sankirtana nėra vien tik Kali Yugai. In Kali Yuga, it's the only thing which will really help. Kali Yugai tai vienintelis dalykas, kuris iš tiesų padės. But it's always the best thing for God realization. Tačiau visada tai yra geriausias būdas suvokti Dievą. Hare Krishna. Hare Grantaraj Srimad Bhagavatam Ki. Jai. Srila Prabhupada Ki. Jai. Gaur Premanande. Haribol. Still, Viskas. Discuss gerai. Winter Festival. Winter Festival. Winter Festival. Oh, okay. 16th to 20th, yeah. We want to invite you all to the Winter Festival right here. Mes norime pakviesti jūs visus į žiemos festivalį čia, šitoje vietoje. Starting on the 16th of January Jis prasidės sausio 16 dieną to the 20th. ir truks iki 20. Also, we have some of our books here. Taip pat mes turime čia savo knygų. We have Govardhan in English Mes turime Govardhano knygą anglų kalba and Vrindavan in Russian ir Vrindavano knygą rusų kalba and English. ir angliškai. Taip pat. Okay. And anyone who'd like to come on our parikrama to Puri, there's still places left. You can speak to Shamananda Prabhu. Ir jeigu kažkas norite keliauti su mumis į Purio parikrimą, vis dar yra vietų, jūs galite prieiti prie Šimanandos Prabhu ir su juo pakalbėti. Hare Krishna. Viskas. Viskas.